Tai laba diena dar kartą ir šiandien mes turime bibliotekos mokymus apie dirbtinio intelekto įrankių naudojimą literatūros, mokslinės literatūros paieškai, analizai, įžvalgoms surasti ir tiesiog tinkamų tuo dirbtinio intelekto įrankių naudojimo būtent studijoms arba moksliniams tyrimams. Tai norėčiau akcentuoti, kad dirbtinio intelekto įrankiai tikrai gali būti naudojami studijų ir mokslo tikslais, tik jie turėtų būti naudojami pagal tinkamą paskirtį, kritiškai vertinant, kaip mes juos naudojame, kam naudojame, kokiem tikslam naudojame ir kaip mes tuos gautus rezultatus taip pat panaudojame savo darbuose. Tai vienareikšmiškai, kad visus dirbtinio intelekto įrankius galima naudoti studijom ir mokslu, tik jie turėtų būti naudojami tinkamai. Ir bibliotekos puslapyje jūs galite surasti skyrelyje studijom puslapį dirbtinis intelektas, kuriame ir yra surašyti pagrindiniai aspektai, kaip dirbtinis intelektas gali būti pritaikomas moksle, aukštajame moksle, taip pat tyrimuose arba mokslinių šaltinių paieškai ir analizai, taip pat kaip yra susijęs su autorių teisių tematika ir taip pat čia yra nuoroda į Kauno kolegijos plagiato prevencijos ir dirbtinio intelekto įrankio etiško naudojimo sistemos aprašą. Ir taip pat Kauno kolegijoje yra patvirtintos ir dirbtinio intelekto etiško naudojimo gairės. Tai vat šitose gairėse ir šitame apraše ir yra parašyti tokie esminiai principai, kad tuos įrankius reikėtų naudoti atsižvelgiant į akademinės etikos principus, į autorių teisių principus ir visus kitus dalykus, kurie yra svarbus mokslo ir studijose. Tai esminiai dalykai būtent dėl dirbtinio intelekto įrankio naudojimo akademinės etikos prasme, tai yra, kad mes juos galime naudoti pagalbai rasti literatūrą, tinkamai ją atsirinkti, lengviau surasti, greičiau apdoroti didelius kiekius mokslinės literatūros. Tiesiog kaip lengviau tai yra daroma, aš parodysiu, kaip pristatysiu konkrečius dirbtinio intelekto įrankius. Bet esmė yra ta, kad mes turėtume tuos gautus rezultatus vis dėlto įsivertinti, ar jie yra tinkami ir juos naudoti jau savarankiškai rašant rašto darbus arba mokslinius straipsnius. Ir galiu pasakyti, kad galbūt anglų kalba dirbtinio intelekto įrankiai rašo subtiliau ir gražiau, bet lietuvių kalba tai tikrai dar ypatingai matosi, kad tas tekstas yra parašytas dirbtinio intelekto įrankiais, bet net ir netame esmė yra, ar tai yra stilius vienoks ar kitoks, bet esminiai dalykai yra tie, kad vis dėlto ta informacija, kuri yra sugeneruojama, jau pats tekstas, o ne surasti šaltiniai, yra sugeneruojami dirbtinio intelekto įrankiais, tai yra būtent dirbtinio intelekto interpretacija. Ir netgi jeigu jie ima informaciją iš konkrečių mokslinių straipsnių arba šaltinių, tai vis tiek yra to įrankio interpretacija. Ir ta interpretacija be abejo gali būti įvairi, kaip ir kiekvieno iš mūsų. Ta interpretacija gali būti nebūtinai tiksli, nebūtinai taip, pavyzdžiui, kažkokios tendencijos apibrėžtos ar panašiai, kaip mes galėtume įžiūrėti tas tendencijas. Taigi yra gerų aspektų, kuriais tikrai verta naudotis ir nereikėtų ignoruoti, kad šitie įrankiai yra, bet kalbant apie galutinį rezultatą,
Tai nei akademinės etikos prasme, nei pačio rezultato kokybinė prasme tikrai to galutinio kažkokio rezultato tiesiog copy-paste būdu mes neturime naudotis. Ir taip pat mano minėtame apraše ir yra akcentuota, kad jeigu mes tiesiog paimam dirbtinio intelekto sugeneruotą tekstą ir įsidedam į savo darbą kaip savo tekstą, tai yra irgi plagiato atvejis. Nesvarbu, kad mes ne iš šaltinio copy-paste paėmėm, bet iš dirbtinio intelekto. Esmė yra ta, kad tai nėra mūsų savarankiškai sukurtas mūsų proto rezultatas. Tai va tokie būtų pirminiai akcentai apie dirbtinio intelekto įrankių naudojimą. Ir dar šitame puslapyje taip pat yra parašyta jau konkretūs dirbtinio intelekto įrankių pavadinimai, kuriais verta naudotis ieškant mokslinės literatūros, ją atsirenkant, lengviau analizuojant duomenys, tyrimų duomenys, lengviau suprantant, pavyzdžiui, mokslinio teksto anglų kalba informaciją, nes gali padėti čia irgi dirbtinio intelekto įrankiai. Ir va čia tuos pavadinimus atsivertę šitą puslapį visada galėsite surasti. Be abejo, mes kaskart vis pasižiūrime šitą informaciją, kaskart atnaujinam, nes be abejo, kad tie dirbtinio intelekto įrankiai jie patys evoliucionuoja, jie tobulėja, atsiranda geresnių, naujesnių, kai kurie lieka nebetobulėjantis, tai šita informacija, žinoma, yra peržiūrima. Tai dabar aš norėčiau pradėti nuo mūsų artimiausio, kaip čia galima pasiekti dirbtinio intelekto asistento. Tai yra visai verta pasinaudoti mūsų asistentu, kuris yra Kauno kolegijos virtualioje bibliotekoje. Tai kaip žinot, virtuali biblioteka turi savo adresą, bet galima ją pasiekti per bibliotekos puslapį. Ir pavyzdžiui, čia aš įsirašysiu bet kokį žodį, bet galima tiesiog nerašyti žodžio, spausti, ieškoti ir atsidaro iš karto virtuali biblioteka. Ir dabar virtualios bibliotekos meniu juostoje viršuje yra tokia nuoroda – mokslinio tyrimo asistentas. Paspaudus šitą nuorodą, mums reikia prisijungti prie virtualios bibliotekos, kad mes galėtume tuo asistentu naudotis. Šitas asistentas galimas naudoti tik tai būtent tos institucijos dėstytojam ir studentam, kurie studijuoja, pavyzdžiui, mes Kauno kolegijai prisijungiam prie virtualios bibliotekos ir galime naudoti šituo asistentu. Kol kas jis yra toks su prisijungimu. Taigi, prisijungus atsiveria šitas asistentas, jis nėra kažkoks labai kol kas, kaip čia pasakyti, toks išsamus, ar yra, kaip matysite, parodysiu kitus, yra ženkliai, kurie teikia daugiau tokios didesnė analizė atlieka, bet šitas tokiai pirminiai analizai yra irgi labai naudingas. Pavyzdžiui, sakysime, įsirašykime kokį nors klausimą, intelekto naudojimas, bibliotekose, sakysim. Šitą klausimą jūs matysite dažnai, nes jis tiesiog mane domina šiuo metu. Bet čia klausimai be abejo gali būti įvairiausi, būtent tais, kurios jums yra rūpimi, kuriuos jūs atliekate tyrimus, rašote rašto ar baigiamuosius darbus. Ir ką mes čia gauname? Čia mes gauname tik tai 5 labiausiai vertus šito klausimo šaltinius. Ir kaip matote, šitų šaltinių santrauka yra tokia nedidelė padaryta. Ir kaip matote, prie
kiekvienos pastraipos yra nuoroda į tą šaltinį, iš kurio buvo surasta ta informacija. Pavyzdžiui, šita pastraipa yra sugeneruota iš antro ir trečio šaltinio. Taip, iš antro ir trečio šaltinio ir taip toliau. Tai va, čia mes gauname tokią pirminę, jeigu mažai žinome šitą temą, tai va galima tokį pirminį sužinojimą, ar ne, apie kągi mes čia galime toliau gilintis šią temą, tai yra vienas aspektas. Taip pat galima pasitikslinti, pavyzdžiui, būna, kad dirbtinio intelekto įrankiai pateikia labai gerus tokius dar pagalbinius klausimus ir mes toliau galime dar tikslinti ir tikslinti. Ir dar vienas yra labai svarbus aspektas, tai yra va šita nuoroda – peržiūrėti daugiau rezultatų iš bibliotekos paieškos. Tai va šita yra, aš manyčiau, šiuo metu pati naudingiausia turbūt šito asistento funkcija, dėl to, kad aš čia įrašau visą užklausą savo kalbą, taip kaip įsivaizduoju, arba ten turiu temą, visą temą įrašau. Lietuvių kalba, jeigu tiesiog nesigilina, lietuvių kalba įrašau, paspaudžiu šitą nuorodą ir tuomet jau atsiveria virtualioje bibliotekoje langas į paieškos rezultatus. Ir va čia jau jūs matot, kad paieška va čia yra sugeneruota ženkliai tokia, ne tik lietuvių kalba, ar ne, jau šitas asistentas išvertė į anglų kalbą, dar pateikė sudėtingesnę užklausą, aš kaip bibliotekininkė galėčiau sugalvoti, ar ne, su visais tais įrankiais paieškos, bet jau nebereikia šito galvoti dėl to, kad asistentas už mane tai padaro ir virtuali biblioteka surado šaltinius tiek lietuvių, tiek anglų kalba. Be abejo, čia jisai surado ir, kaip čia, ir daug labai tokios plačios informacijos ir jūs, kaip matote, čia tų šaltinių yra 5,5 milijono. Aišku, man tada reikėtų užklausą tikslinti, nes reiškia, ta tema yra tokia plati, kad reikėtų patikslinti. Arba dar galima va čia tada ištekliaus tipą pasitikslinti. Pavyzdžiui, jeigu man reikia tik straipsnių, tai straipsnių bus 2 milijonai, ne 5 jau, ar ne, bet aišku, kad dar irgi gana daug, tai reiškia, kad gali būti siauresnė ta analizė. Bet esmė yra ta, kad mums šitas asistentas tiesiog padėtų lengviau rasti tos šaltinius, kurie yra mūsų virtualioje bibliotekoje. Tai čia asistentas mūsų virtualioj bibliotekoje. Kitas aspektas tai yra, taip, bibliotekos svetainę norėčiau sugrįžti, dar turime asistentą mūsų duomenų bazėje, prenumeruojamoje duomenų bazėje O'Reilly. Čia mūsų yra prenumeruojamos duomenų bazės, tai tą duomenų bazę jūs galite rasti ir per puslapį db.kauno.kolegija.lt, galima rasti per čia ir pasispaudę šitą nuorodą, jūs pateksite į duomenų bazę O'Reilly. Tai va, čia šita yra duomenų bazė mūsų, visiems prieinama, visi studentai ir dėstytojai gali ją naudotis. Ji yra puikiai duomenų bazė tuo, kad čia yra elektroninės knygos, audio knygos, video įrašai, ekspertų įžvalgos. Tai yra tokia labai kokybiška ir įvairi duomenų bazė studentam ir dėstytojam. Ir čia yra pati naujausia informacija labai įvairiais aspektais apie
informacinės technologijas, dirbtinį intelektą, bet yra visos įvairiausios ir kitos temos. Tai čia galima ieškoti bet kokiom temom ir va čia aš jau turiu pavyzdį, kaip yra paieškota ir tiesiog iš karto asistentas rašo savo įžvalgas, ar ne. Tai aš čia tiesiog paieškojau irgi dirbtinis intelektas universitetų bibliotekose ir man pateikė kiek jau įžvalgų ir su šaltiniais ir dar čia šalia rašo, kokie tie šaltiniai yra. Tai gali būti ir, kaip matot, ir video, ir knyga, ir kiti dalykai. Tai jeigu mums anksčiau reikėdavo tiesiog atlikti paiešką ir po to jau žiūrėti, kokie tie šaltiniai yra, tai mes čia jau greitų būdų, ar studijom, ar rašto darbam, galime greičiau susirasti tuos šaltinius, kurie mums yra reikalingi. Nu ir aišku, jau žemyn žiūrint jau toliau yra visi šaltiniai. Tai kaip čia paieškoti, tai tiesiog jeigu ateinam į duomenų bazę, matom tokį vaizdą ir čia viršuje yra langelis, į kurį galima paieškoti, asistentą paspausti, asistento nuorodą ir čia paklausti ir bet kokiu atveju mes gausime atsakymą. Tai kviečiu irgi būtinai šituo pasinaudoti, dėl to, kad kodėl yra svarbu taip pat naudotis ne tik tai bendraisiais dirbtinio intelekto įrankiais, bet ir specialiaisiais, pavyzdžiui, virtualiuose bibliotekose, prenumeruojamuose duomenų bazėse, dėl to, kad bendrieji dirbtinio intelekto asistentai, pavyzdžiui, toks kaip ChatGPT ar kiti, kurie prieina prie atvirų šaltinių, nebūtinai prieis ir galės rasti tuos šaltinius, kurie yra uždarose prenumeruojamuose duomenų bazėse. Tai dažniausiai taip ir yra, nes kodėl tos duomenų bazės prenumeruojamos? Dėl to, kad jos būtų pasiekiamos tik prenumeratoriam. Tai reiškia, kad ir dirbtinio intelekto įrankiams ta informacija esanti uždarose duomenų bazėse nebūtinai bus randama ir pasiekiama ir dažniausiai taip ir būna. Taip, tai kviečiu irgi pasinaudoti mūsų šitais specialiaisiais įrankiais, mūsų šaltiniuose ir dabar galime pereiti prie kitų įrankių. Tai vienas iš tokių įrankių, kuris jau nėra kažkoks specialus ar ne kažkokioj duomenų bazėje ar virtualioje bibliotekoje, tai yra mūsų puikiai žinomas ChatGPT, tas bendrasis ar ne, kurį mes tų bendruoju pavadinimu įvardiname. Tai kaip šituo įrankiu naudotis, būtent literatūros paieškai ir analizai. Tai iš tiesų, jeigu mes turime nemokamą versiją, tai bus mažiau funkcijų, tačiau ir tuo įrankiu mes galime naudotis labai tinkamai paklausę užklausos. Ir jau jeigu šituo įrankiu naudosimės, mums labai tiksliai reikia įvardinti, ko mes norime, nes tiesiog pateiks paprastą atsakymą. Pavyzdžiui, jeigu aš paklausiu, kaip dirbtinis intelektas yra naudojamas universitetų bibliotekose, tai man tiesiog pateiks paprastą tekstą, sugeneravęs iš kažkokių interneto šaltinių. Bet jeigu aš noriu iš mokslinių šaltinių, tai aš labai konkrečiai turiu klausti, pavyzdžiui, prašau surasti man įžvalgus iš mokslinių tyrimų, iš mokslinių straipsnių per, pavyzdžiui, paskutinius 5 metus tokia ir tokia tema ir prašau man surasti, pateikti šaltinių sąrašą, pavyzdžiui, ten APA stiliumi, būtent tų šaltinių, iš kurių bus pateiktas atsakymas
ir kad tie šaltiniai būtinai turi būti surasti internete ir turi būti pateikta šitų šaltinių interneto adresas. Kodėl taip reikia daryti su paprastu ChatGPT? Todėl, kad jisai prifantazuoja kartais dalykų, prifantazuoja šaltinių, pateikia netikrų šaltinių ir netikros informacijos. Ir jeigu mes naudojamės paprastu ChatGPT, tai reikia įsivertinti, kad mes vis tiek to šaltinius turime patikrinti. Ar jie tikrai yra, ar jie tikrai tikri ir ar tikrai, ką jisai parašė, yra tuose šaltiniuose parašyta. Taip, tai jeigu turime mokamą ChatGPT versiją, čia jau yra daugiau galimybių, tokių būtent specialiai skirtų šaltinių paieškai. Ir vienas iš tokių yra Deep Research. Čia, jeigu turite mokamą versiją, tą Deep Research, tai va čia jau mes galime įrašyti savo dominančią temą ir jau mums nereikia sakyti, kad prašau surasti tik mokslinius ir tikrus šaltinius, nes čia jisai ir ieško tikrų mokslinių šaltinių. Ir taip pat aš čia esu vieną prieš tai atlikus užklausą, kaip matos, tokia tema. Ir jisai labai jau šitos literatūros analizę, kaip čia pavadint, jisai generuoja gana ilgai, apie 10-15 minučių, bet po to, aišku, lietuvių kalba dar jam yra kur tobulėti, bet šiaip tokiam bendram suvokimui, bendram susipažinimui tikrai nesakau, kad čia, kaip ir minėjau, negalima imti copy-paste, čia yra bendram susipažinimui su tema, šaltinių paieškai ir tiesiog įžvalgom, ką ta tema galima analizuoti, kas yra analizuojama, kas jau yra atlikta ir ką mes dar galėtume atlikti. Bet čia kas yra visai kitaip negu paprastajam ChatGPT, tai yra, čia yra ta mūsų suprantama tyrimo metodologija, tai yra kaip buvo ieškota, kaip buvo užklausa padaryta, ar ne, visi laiko filtrai, kas buvo įtraukta, kas buvo neįtraukta, kaip matot, surastos literatūros analizė pagal metus, kodėl jis kažką įtraukė, kodėl neįtraukė kai kurių šaltinių. Ir tada jau tie šaltiniai, kurie yra įtraukti, jie tada jau yra pateikti ir tada jau galima susipažinti su tom įžvalgom, galima pasižiūrėti literatūros sąrašą ir toliau su tuo jau pačiam giliai dirbti ir rašyti šią temą, tai ką mums reikia kažkokį darbą rašyti. Tai va čia yra tas Deep Research. Taip pat dar yra šitoj versijoje tokie kiti ChatGPT įrankiai, kuriuos galima pasirinkti. Ir čia yra sritis Research and Analysis. Ir va čia yra dar jau specialių įrankių, kuriuos galima naudoti. Čia nėra viduje šito įrankio kaip papildoma funkcija, bet čia yra tiesiog nuorodos į kitus įrankius, kuriuos galima naudoti. Tai čia pavyzdžiui yra Scholar AI, Skyspace, kurį aš jums rodysiu, Consensus, kurį aš jums rodysiu. Dar gali būti daugiau tų, kuriuos galima irgi pasinaudoti, jais ieškant literatūros ir greičiau ją atsirenkant, analizuojant ir atsirenkant. Taigi dabar keletas pavyzdžių,
čia šiaip tai ar Consensus, ar kaip matysite, ar Skyspace, ar kiti panašus, jie turi labai panašias funkcijas. Kaip mes juos atsiverčiam, jie yra gana panašus. Bet čia jau kiekvienam spręsti, kuris įrankis yra kam labiau priimtinas naudoti. Taip, tai dar norėčiau prieš pereinant prie tų specialių įrankių parodyti dar vieną tokį bendresnį tokį asistentą, kuris yra Google Mokslinčiuje. Google Mokslinčių mes jau visi žinome, tai yra mokslinės informacijos paieškos sistema, kurioje mes paieškoję kokią nors kalbą tiesiog randame šaltinį. Pavyzdžiui, sakysim, įsirašom tematiką, randam šaltinių. Ir tai yra labai nuostabi paieškos sistema, mes galime matyti, ką galime gauti. Taip, sakysim, jeigu esam kolegijos tinkle, galim iš karto irgi gauti šaltinių, galim cituoti iš karto, tai yra puikus įrankis, bet jeigu mes norim ieškoti, tai turim, jeigu ieškom tiesiai šitam įrankyje, tai turim, pavyzdžiui, pirmiausia paieškoti lietuvių kalbą, paskui anglų kalbą. Dėl to, kad jisai neieško visomis kalbomis, ar ne? Bet sugrįžkime atgal į pradžią, yra viršuje nuoroda Labs. Ir va čia yra Google Scholar asistentas. Ir jeigu mes čia jo paklausime dirbtinio intelekto naudojimas universitetų bibliotekose, tai va čia jis irgi ieško mokslinių šaltinių, generuoja rezultatus. Ir kai kurie įrankiai atsako tą kalbą, kurią mes užklausėme, ar ne, sugeneruoja santraukas ir pateikia rezultatus tą kalbą, kurią mes parašome užklausą. Kai kurie įrankiai, nesvarbu, kokią kalbą paklausime, jie vis tiek pateiks anglų kalbą. Jie išsiverčia užklausą, bet pateikia ją tuos tokius trumpas antraukėlės iš straipsnio, pateikia dar kol kas čia tik anglų kalba. Tai tie įrankiai irgi yra dar šiek tiek turi skirtumą. Tai tokia yra Scholar Labs. Ir jau čia prieš tai, kai ieškojau, čia gana ilgai generuoja, bet prieš tai, kai ieškojau, tai surado ir šaltinius ir anglų kalbą. Tai čia toksai yra palengvinimas tas, kad mums nereikia atsiversti straipsnio ir žiūrėti, kas jo viduje, ar ne, ar tas straipsnis tinka ar netinka, mes galim tiesiog pasižiūrėti iš karto ir jeigu mums tinka, iš karto parsisiųsti tą straipsnį. Ir čia, kaip matot, aišku, kadangi rezultatų šaltinių yra milijonai, tai čia, kol jie suranda, kol sugeneruoja dirbtinio intelekto įrankiai rezultatus, irgi praeina laiko. Čia tokia galimybė Google Scholar. Ir pereiname prie tų specialiųjų įrankių. Tai šiandien aš parodysiu 3, tai yra Consensus, Skyspace ir Elicit. Tai kaip matot, atsivertę dabar mes Skyspace, norite jais naudotis, reikia prisiregistruoti. Galima naudotis tam tikrom funkcijom ir tam tikrų užklausų kiekių šituose visuose įrankiuose nemokamai. Jeigu norim labai daug naudoti ir visas funkcijas naudoti, kiek čia juose yra, tai reikėtų tada prenumeruoti, bet šiaip tokiam, jeigu neieškome kiekvieną dieną nuo ryto iki vakaro kažko ir nuolat kasdien, tai tikrai pakanka ir tos nemokamos versijos.
Tai kaip matote, ką čia galima nuveikti. Tai čia galime mes įsirašyti irgi užklausą ar lietuvių ar anglų kalba. Čia jau visom kalbom tas užklausas asistentai supranta ir tuomet gauname atsakymą. Tai čia aš buvau pateikus užklausą. Neberodo kažkaip mano tos užklausos. Gerai. Parašysim ką nors kitą. Ir dabar be abejo jisai ieškos. Taip. Ir kai ieško, jisai taip pat pateikia kaip čia tą gyvą ieškojimo langą ir jau šalia pateikia tai, ką jisai suranda mūsų šitą temą. Ir kaip matote, aš įrašiau lietuvių kalba, bet suranda jisai visomis kalbomis. Ir čia yra tokia, šitie visi trys įrankiai, kuo jie skiriasi nuo kitų, tai tuo, kad jie pateikia šaltinį ir taip pat lentelėje pateikia tokią svarbiausią informaciją. Kiekvienas įrankis šiek tiek skiriasi, bet ta informacija irgi gali būti gana įvairi, tai dažniausiai būna santrauka, kažkokie esminiai dalykai ir taip pat galima pridėti į tą lentelę stulpelių, kokių mes dar įžvalgų norime iš šitų surastų šaltinių, ar ne? Tai pavyzdžiui, ką mes galime norėti, pavyzdžiui, kad mums parodytų prie kiekvieno šaltinio išvadas, conclusions, ar rezultatus, ar naudotus metodus, ar ten kažkokią literatūros analizę ir panašiai. Čia dar 12, matot, yra, pavyzdžiui, ar tikslus parodytų, ar tame straipsnyje esančius ateities kažkokias įžvalgas ir panašiai. Čia vėl pergeneravo ir dabar jau prieš virš lentelės rodo sugeneruotas įžvalgas. Pavyzdžiui, kadangi mano tema buvo dirbtinio intelekto įrankių naudojimas akademinėse bibliotekose, tai čia pateikė iš šaltinių tokią esminę analizę, taip, kaip ir kiti panašiai, ar ne, ten 5 ar kažkiek svarbiausių šaltinių ir surašo tendencijas. Tai pagal tas tendencijas mes jau irgi turim tokią temos pirminę įžvalgą, apie ką galima, kaip toliau šitą temą galima generuoti, pasinaudoti šitais šaltiniais rašant, kitų šaltinių pasižiūrėti šitą temą. Tai yra tokie pirminės įžvalgos ir pagalba mums, kas šitoje temoje būtų svarbu. Ir taip pat surašo, kokie pagrindiniai naudojimo būdai, sakysim, kokie iššūkiai gali būti, rekomendacijos ir šaltiniai, referencijas, pagrindiniai šaltiniai. Taip, tai čia yra tokia, kodėl tai yra mums didelė pagalba, todėl kad jie suranda labiausiai tinkamus, labiausiai atitinkančius tematiką šaltinius ir iš tų šaltinių padaro šitas įžvalgas. Ir po to jau mes galime toliau jau tą temą plėtoti, ar pagal šitas įžvalgas, dar susiradę kitų šaltinių, dar pagal kitas įžvalgas ir taip toliau. Ir čia, aišku, visada būna dar šalia patarimai, ko mes dar galėtume norėti, ar ne? Dabar dar kas čia yra, tai dar gali būti
Įdomus toks dalykas, kad yra pokalbis lietuviškai išvertus su PDF, ar ne, chat with PDF. Tai čia parsisiuntus mokslinį straipsnį ar kažkokį kitą dokumentą, sakykime, šitą parsisiunčiam ir mes galime lietuviškai klausti, kas mums yra neaišku, pasitikslinti, aš čia tiesiog pirmą pasitaikiusi parsisiunčiau PDF, čia ne mokslinis straipsnis, čia tiesiog rekomendacijos. Bet nesvarbu, mes iš bet kokio PDF galime gauti informaciją, tiek lietuvišką, ar jis būtų lietuvių kalba, ar anglų kalba. Tai va čia dar ko gali mums padėti dirbtinio intelekto įrankiai. Jeigu anglų kalba sunku suprasti mokslinį tekstą, kas dažniausiai ir būna sudėtinga, ypač studentams, tai mes galime, čia pavyzdžiui turim anglišką straipsnį, mes čia paklausime lietuvių kalba, ko mes norime, ar ne, ir galime gauti informaciją. Va čia aš esu nusistačiusi lietuvių kalbą, čia galima pasirinkti kalbą. Ir va čia jau mums sufleruoja, ko mes galime norėti, bet mes čia tiesiog galime paklausti, pavyzdžiui, kam skirtas šis dokumentas, nes čia ne straipsnis, tai aš negaliu klausti tyrimo metodologijos ar kažkokių panašių dalykų, bet žodžiu, mes va taip galime komunikuoti su PDF-u ir, pavyzdžiui, iš mokslinio straipsnio angliško mes galim čia gauti lietuvišką informaciją, kas tame straipsnyje konkrečiai yra svarbaus, kas mus domina, pavyzdžiui, kokie tyrimo rezultatai panaudoti, ar ten kažkas labai specifiško, arba konkrečiai išklausti tik mus dominančių kažkokių labai konkrečių aspektų ir, pavyzdžiui, ten prašau straipsnėje surasti, ten tą ir tą kažką labai konkretaus, ar ne, ir mums bus pateikta. Tai va, čia irgi yra labai gera pagalba ir jau mes jau negalime sakyti, kad mes negalime naudoti angliškų straipsnių, nes mums labai sunku suprasti, tai va, tai čia jau mums padeda gauti informaciją lengvai. Ir be abejo dar yra kitos funkcijos, čia kaip mato tų funkcijų jis turi gana daug ir pavyzdžiui yra toksai vadinamas rašytojas, tai va čia jau, kaip aš ir minėjau, akademinė etika mums kaip ir neleidžia rašyti su dirbtiniu intelektu, mes galim naudotis įžvalgom, ieškoti šaltinių ir taip toliau, bet rašyti su dirbtiniu intelektu, tai vis dėlto turėtumėm rašyti patys. Bet yra dar tokia literatūros apžvalgai dar irgi ten, kaip matėt, irgi surado šaltinius, bet literatūros analizė čia yra jau gilesnis dalykas. Čia šitą irgi analizavo jisai labai ilgai ir matot, jisai surado šią temą virš 1000 straipsnių. 300 iš jų atrinko kaip gana tinkamus ir panaudojo iš jų 50 apžvalgai. Tai aš čia pasirinkau, kad iš 350 panaudotų galima pasirinkti iš 500, 150, pavyzdžiui, straipsnių ir taip toliau surastų. Ir va čia tada jis jau pateikė tokį išsamesnį, tokį išklotinę, ką iš čia surado ta tema. Ir va čia paspaudus galima skaityti toliau, ką iš čia surado. Ir va apačioje yra ta mano minėta lentelė. Tai tie rezultatai kaip ir panašus, bet jeigu mes pasirenkam tą review, tai gaunam va tą tokį išsamų, tokią apžvalgą išsamę iš tų šaltinių, kuriuos iš čia surado iš tos lentelės tų 50 esminių šaltinių. Tai persiskaitė šitą apžvalgą, aišku, čia lietuviškai irgi nėra labai,
kai kur net nelabai aiškiai, bet galima suprasti, ką jis čia rašo dažnai. Tai irgi galima susidaryti tą pirminį vaizdą, kas šitoj temoje yra labai svarbu ir jau patiem tada susidaryti savo aspektu, ką mes norime šitoj temai rašyti, plėtoti, pasinaudodami tinkamais šaltiniais. Nes vis tiek, kaip bebūtų, mes analizuojam kiekvienas savo kažkokiu aspektu, turim savo įžvalgas ir panašiai. Tai va čia matot tą lentelę, yra šaltiniai, yra pagrindinė įžvalga ir va čia dar galim prisidėti tą lentelę kitus stulpelius, ką norime matyti prie kiekvieno šaltinio. Galima iš karto parsisiųsti PDF-ą ir tokiu būdu iš karto irgi gauti tą reikalingą informaciją. Dabar, kas dar čia yra naudingo, tai yra, jeigu mes turim kažkokį šaltinį ir mums reikia aprašo pagal AP7, aišku, mes galim tos aprašus gauti ir virtualioj bibliotekoj paspaudę cituoti, ir domenų bazėse paspaudę cituoti, ir Google Scholar taip pat visur galim gauti aprašą, bet čia mes irgi galim įrašyti pavadinimą straipsnio arba interneto adresą ir aš čia prieš tai įdėjau interneto adresą ir man sugeneravo aprašą ir sugeneravo dar taip pat, kaip reikia cituoti šaltinį tekste. Tai va čia irgi yra labai didelė pagalba rašant rašto darbus arba straipsnius ir va čia pasirenkam, kokio mums reikia taisyklių. Tai čia mes pasirenkam APA, ar ne, ir pagal APA turim ir aprašą, ir kaip cituoti tekste, kaip pridėti šaltinį, pavyzdžiui, prie to paragrafo, tos pastraipos, kurioje pateikiam informaciją iš šito šaltinio. Tai irgi yra labai patogu ir jau nebereikia mums galvoti, o vienaip ar kitaip reikėtų pateikti ir kaip ten yra teisingai. Ir aišku, dar yra čia kai kurių kitų dalykų, bet yra dar vienas toks įdomus dalykas, tai yra dirbtinio intelekto detektorius. Tai va čia būna irgi klausimų dėstytojam ir studentam, ar dirbtinio intelekto tekstai gali būti kaip nors atrandami, ar yra aišku, kad tai yra parašyta su dirbtiniu intelektu. Tai kaip yra įrankiai rašantis tekstus, taip yra įrankiai atpažįstantis, kad tas tekstas yra parašytas su dirbtiniu intelektu. Tai kiek čia, kaip matot, galima tekstą įdėti, galima PDF-ą parsisiųsti. Kiek tai yra tiesos, ar 100%, ar 80%, ar 50%, čia vis dar yra diskutuojama. Ir pavyzdžiui, labai yra kartais kyla neaiškumų, kai jeigu, pavyzdžiui, aš tekstą pateikiau dirbtiniam intelektui, kad patikrintų gramatiką, pats parašiau, bet tiesiog kėliau, kad patikrintų gramatiką, pavyzdžiui, anglų kalba. Tai ar jau atpažins kaip dirbtinio intelekto produktą, ar vis dėlto kažkaip ne, tai va čia yra kol kas tokias diskutuotini dalykai, kol kas tai nėra taip aišku, tas atpažinimas 100% į teigiamą ar į neigiamą pusę, dėl to, kad tai yra sudėtingiau negu, pavyzdžiui, teksto sutaptis, ar ne, kaip mes pripratę per Turnitin įrankį, kad įdedam tekstą, tai arba sutapo su kažkokiu šaltiniu, arba nesutapo. Tai va čia yra sudėtingesnis dalykas, bet šiaip tikrai, kaip ir Turnitinas,
anglų kalba atpažįsta, kad yra naudotas dirbtinis intelektas, taip ir čia gali atpažinti, taip kad įrankiai atpažinimui taip pat yra. Galima šituo naudotis, galima yra net atskiri įrankiai, būtent tik tai dirbtinio intelekto tekstų suradimui. Tai va čia toks yra SkySpace, labai panašu yra Elicit įrankis. Lygiai taip pat mes galima užduoti klausimą, užduodame, taip gauname atsakymus. Aš čia jau buvau uždavus klausimą, nes irgi ilgai generuoja. Tai va čia buvo toks mano klausimas ir va čia toks yra irgi santrauka pateikta su įžvalgom pagrindiniam ir lentelė su šaltiniais ir dar kitos įžvalgos. Tai čia tokia literatūros analizė ir šaltiniai. Tai va tokiam pirmom, va čia dar matosi dešiniai pusėje, kiek jisai atsirinko, reiškia 50 svarbiausių atsirinko ir kiek, ką toliau darė su kiek šaltinių ir dar paspaudus galima pasižiūrėti detaliau, kokius šaltinius jis panaudojo, kokius atsirinko ir taip toliau. Tai bet šitie specialūs įrankiai yra, kodėl jie ir yra specialūs informacijos paieškai ir analizai moksliniai, dėl to, kad jie neslepia informacijos, iš kokių šaltinių gavo, kokius šaltinius analizavo konkrečiai, kokie buvo atrinkti ir iš kokių šaltinių padaryta įžvalga. Ir va, taip pat yra visur būna pateiktos nuorodos į šaltinius. Tai dėl to yra patikimiau ta įžvalga, kad jinai yra objektyvesnė negu šiaip bet kokiuose bendruosiuose dirbtinio intelekto įrankiuose sugeneruota. Taip, ir taip pat čia irgi yra, kaip matot, Paper Chat, tai čia yra tas pats, čia galima irgi įsikelti dokumentą ir paklausti klausimų. Ir taip pat dar yra ta sisteminė analizė, bet kadangi aš neprenumeruoju Elicit, tai čia negaliu jums šitos parodyti, bet tai yra panaši labai, kaip aš jums pasakojau, SkySpace. Ir dar vienas panašus yra konsensus. Tai va čia irgi paklausus klausimą pateikia pagrindinės įžvalgas ir pateikia šaltinius, rezultatus ir vat mes jau galime pagal tos šaltinius toliau jau juos naudoti, parsisiųsti, žiūrėti, naudoti, analizuoti ir toliau rašyti savo rašto darbus. Tai be abejo, kad aš čia pateikiau dažniausiai tokias užklausas, prašau pateikti ten tą ir tą, ten šaltinius, ar ten kažkokias įžvalgas ar apžvalgas, bet taip pat galima paklausti ir tų pirminių įžvalgų. Pavyzdžiui, mes gauname temą ir nelabai žinome šitą temą, tai galime tiesiog pasitikslinti šituose įrankiuose, kokios šitos temos potemės, kas šitoje temoje yra aktualu šiuo metu, kokios dabartinės tendencijos šitoje temoje, kurias reikėtų analizuoti, kas šitose temose dar nėra išanalizuota, kas, jeigu mus domina konkrečios šalys, pavyzdžiui, Lietuva ar ne, ar Lietuvoje yra analizuota šita tema, kaip analizuota, prašom ten pateikti irgi ten šaltinius ir visa kita. Tai va čia tų pirminių tokių, pirminiams įžvalgoms, pirminiai informacijai gauti, šitie įrankiai yra tikrai labai geri. Ar vieną ar kitą jūs pasirinksit, tikrai yra didelė pagalba. Ir po to, kai mes jau susivokėme temoje ir ką mes norime joje giliau analizuoti, ar ne,
ir tada susirasti daugiau šaltinių, sakysim, kažkokiu aspektu, tai tuomet jau galime pasižiūrėti, kokius šaltinius pateikia dirbtinio intelekto įrankiai ir taip pat dar būtinai pasitikrinti, kokius šaltinius pateikia, pavyzdžiui, virtuali biblioteka, nes aš kaip ir minėjau, dirbtinio intelekto įrankiai tikrai neieško visos informacijos iš visų duomenų bazių, kurios yra uždaros. Tai kartais verta dar pasižiūrėti ir pasitikrinti, kokie šaltiniai, kažkokia specifinė, pavyzdžiui, labai siaura tema yra virtualioj bibliotekoje arba Google Scholar, gal dar kažkokių šaltinių yra. Žodžiu, reikėtų pasinaudoti įvairiomis galimybėmis, bet nepasitikėti kažkokiu vienu įrankiu, vienu šaltiniu ir tą gautą informaciją, ką mes čia gaunam, irgi reikėtų vėlgi kritiškai pasižiūrėti, pavyzdžiui, ar pavyzdžiui, jeigu yra tokie labai jau bendriniai dalykai, tai galbūt, bet jeigu yra kažkokie labai specifiniai dalykai medicinoje ar panašiai, tai reikėtų irgi pasižiūrėti, ar tikrai tame šaltinyje, kur čia nurodyti jie yra, ar tikrai yra parašyta būtent, ar atrasta yra būtent tai, kas parašyta. Būtinai reikėtų pasitikrinti dėl to, kad vis dėlto tai yra šiek tiek interpretacijos ir jeigu yra labai kažkokie specifiniai dalykai dėl tyrimo, dėl metodikos ar kažkokių kitų dalykų, vis dėlto reikia pasitikrinti, ar tikrai tuose straipsniuose yra taip parašyta. Tai tiek būtų mano pristatymo.